Iškovom pergalę, galbūt ne taip lengvai, kaip norėjom, bet manau, kad gera gynyba, ypatingai ketvirtam kelinyje, lėmė, kad perlaužėm rungtynės. Tris kelinius mūsų gynyba buvo visai nebloga ir manau, šito dėka laimėjom rungtynės. Kažkiek blogai pradėjom trečią kelinį ir manau, kad buvo fiziškumo ir motivacijos tokia varžovai grįžo į rungtynės. Taip kad pusfinalį nereikia tikėtis lengvų rungtynių ir iškovojom pergalę ir laukim kitų rungtynių. Aišku, pirmiausia dėl Polonaro situacijos, kaipgi jo būklė? Jis negalėjo tęsti rungtynių ir jo būklė paaiškės artimiausiu metu. Patys matėt, susigriebė už kojos. Tai. Tas ketvirtasis kelnys iš gynybinės pusės labai sėkmingas, vos 8 taškus surinko varžovai ir šiaip labai daug tokių ir neblogų metimų jie prametė. Na, kažkiek reikėjo mest galbūt greitesnius metimus, gal ir gerus prametė, bet kadangi tai teisinosi, tai mes nekeitėm. Arnas Bukevičius šiandien nerungtyniavo, kitose rungtynėse realu išvysti? Pažiūrėsim, dieną iš dienos stebėsim jų situaciją ir lauksim žinių. Po mačio Kėdainiuose buvot labai nepatenkintas auklinių darbų, šiandien matėsi nuo pirmųjų minučių visai kita koncentracija, turbūt ta savaitė pertrauka tarp rungtynių išėjo į naudą. Žaidimas buvo geresnis negu serijos su Kėdainiais, bet sakyčiau, dar ne visai čempioniškas, įpuldavome tokias dobeles rungtynių eigoje, bet gale rungtynių suradom gerą penketą, kuris užbaigė rungtynės. Taleris Kevinas šiandien gavo gerų minučių, kaip vertinate jo pasirodymą? Manau, kad labai gerai po tokios pauzės, visų pirma, jis eina ir kaunasi. Na, ypatingai dabar, kai neaiški situacija dėl Polonaros, tai galbūt tas jo sugrįžimas ir bus mums labai reikalingas. Visą savaitę treniravotės ne savo namuose, kitame sporto centre, šiandien žaidėte Garliavoje. Koks jausmas ir kaip tas pasiruošimas atrodė, kai pakeitė namus? Na, toks jausmas, kad turėjom kažkokią stovyklą. Nepadėjo turbūt irgi tas blaškimasis, laukiam grįžimo į savo areną, prie savų sienų, bet šitą savaitę išnaudojom neblogai, pasitreniravom, kažkiek sugrįžom į senas vėžės ir pasiruošim kažkiek play-offam. Faktas, kad stebėjote Eurolygos finalą ketvirtą iš arti, kokį įspūdį paliko visas renginys? Na, netikėti rezultatai. Jeigu pusfinalį palaikiau abi lietuviškas komandas, tai jos abi pralaimėjo. Laimėjo Real, kuri man turbūt vyresnio amžiaus žiūrovai man pritars, kad labai primena senų laikų Žalgirį su Saboniu vidury ir su keturiais gynėjais, kai išimdavo Čivėlį su Chomičium, Kurtinaičiu, Krapiku ir Jovaiša, tai kažkas panašaus ir Real zona, asmeninė gynyba žaidė, manau, kad nusipelnė. We start very bad, you know, we give them 8 points different in first 30 second and after that we had moments and we were close, but we must play much more better offensively, we must share the ball better. And we must be more positive. Seems like fourth quarter was terrible for your team offensively. Terrible? Fourth quarter? I don't think so. I mean, just 8 points. Okay, we had open shot, we missed free throws, we missed layup. Okay, I don't think that's terrible, but okay. We didn't make our shot. I hope that we'll make in Panevėžys. Coach, what happened to Jordan Duffy? Is it he's okay? I don't know. It was a situation that he feel pain now. I think, I'm not sure, because of that that duel between him and Lekavičius, but I'm not sure. I cannot say anything, just I know that he feel pain. Last year you also lost your first match against Žalgiris in the semifinals. Could you see some similarities, or this year is the new history? Last year, I said before the game, that different roster, different season behind us, everything is different.